Labai smagu tiek jūsų daug matyti. Paprastai darau mokymus, konferencijas labai nedideliai saliai. Labai žmonės sunku prikviesti, nes visi labai užsiėmė. Ir kai šiandien jūsų tiek daug, tai labai smagu jūs visus matyti. Prisipažinsiu, šiek tiek abejojau dėl pačios temos, kurią noriu šiandien pristatyti. Ir tam yra labai svarbi priežastis. Viena iš jų yra tai, kad tema, kurią paliesiu, mane kankina jau ne vienerius metus. Aš apie ją norėčiau pakalbėti. Iš kitos pusės, jinai nėra labai patogi, jinai šiek tiek sunki yra, jinai yra problematinė ir greičiausiai nebūsiu pats lengviausias pašnekovas šioje auditorijoje, šios konferencijos metu, bet vis tik nusprendžiau surizikuoti. Ir mano pagrindinė pranešimo žinutė yra, aš nekalbėsiu apie konkrečius inovatyvius inžinerinius sprendimus, bet noriu paliesti tokią problematiką globaliau. Kodėl inovatyvūs inžineriniai sprendimai taip sunkiai skinasi kelią? Ką mes galėtumėm padaryti, ką mes galėtumėm pakeisti, kokios yra priežastys viso to? Prieš 15 metų, kai jau buvau šiek tiek įgudęs specialistas, mane vieną dieną pasikvietė didelės gamybinės įmonės energetikas, kad padėčiau jam išvystyti, sukurti energijos taupimo sprendimus jo naujai projektuojamam gamybiniam pastatui. Mes sėdom prie stalo, pradėjom diskutuoti apie tai, jis pradėjo rodyti situaciją, kas yra, ko jis norėtų, kaip turėtų atrodyti, ir ant stalo padėjo visus projektus, šviežiai naujai padarytus projektus, ir aš klausiu, o kam aš reikalingas? Projektai jau yra paruošti. Reiškia, projektuotojai šioje vietoje sėdėjo, galvojo, diskutavo, tarėsi ir priėmė sprendimą. Juo labiau, kad jau yra projektas praėjęs ekspertizę. Jo atsakymas buvo labai paprastas. Tu nesu galvos, šitas popierius man reikalingas statybos leidimui gauti. Aš nieko per daug nesitikiu iš projektuotojų. Aš iš pradžių nelabai ir kreipiau dėmesį į tą pasakymą, jis buvo kaip tokia frazė, galvojau, nu, gerai, gal vėliau viskas įsispręs, gal čia mūsų bendrai tokios kaip ir patirties trūkumas, bet šitoj vietoj supratau kažkokią tai va tokią spragą, kuri yra projektavimo eigoj. Liktai suprojektuojam, liktai viską apgalvojam, bet galutiniam rezultate vėl grįžtam prie to paties sprendimo ir galvojau, čia reikia kažką kitaip daryti, čia reikia kažką pergalvoti. Ir galvau, kodėl mes negalim padaryti to iš karto, kodėl reikia paskutiniam etapė bandyti ieškoti kitokių sprendimų. Ir vis galvau, kad su laiku šitas problemas įsispręs, nesikartos, gausim patirties ir panašiai. Praėjo 15 metų, aš šiandien dirbu prekybiniai įmoniai ir mes kiekvieną dieną gaunam naujus projektus, klausimą, užklausimai. Pateikit kainą, pateikit pasiūlymą, įrangos medžiagų ir po tais užklausimai seka antras klausimas. Ar galėtumėt optimizuoti sprendimą? Ar galėtumėt padaryti geriau? Ar galėtumėt padaryti pigiau? Ar galėtumėt įvertinti, ar tai yra gerai viskas padaryta? 85% atveju mūsų atsakymas yra taip. Ne todėl, kad esam orakulai ar kažkokie tai specialistai ypatingi, yra projektai, kuriuos aš pats projektuodamas galiu pasakyti, neįmanoma iš karto gerai padaryti. Ir problema yra tame, kad mes visam procese, statybos procese, neturim vieno labai svarbaus elemento. Tai yra sprendimų analizės. Kiekvienas dirbam savo darbą. Ir įsivaizduojam, kad tas, kuris atlieka šitą darbą, jis pagal nutilėjimą tą darbą ir turi padaryti. Ir užsakovai labai dažnai įsivaizduoja, kad jeigu aš pasamdžiau projektuotojus, aš moku jam pinigus, jie yra geri projektuotojai, viskas tvarkoj, jie šitą darbą turi padaryti. Taip nėra. Pasirodo, kad taip nėra, nes 85% iš mūsų gaunamų projektų yra taisytini. Ir tai nėra jokia kritika projektuotojam. Tai yra tiesiog mūsų statybos proceso problema. Mes neturim vienos labai svarbios grandies. Tai yra analizės. Kaip ta sistema veiks, kaip jinai derės, kiek jinai kainuos, bent jau sustambintais rodikliais pačioj pradiniai stadijoje, tam, kad mums nereikėtų po to gailėtis ir sakyti, oi, čia padarėm klaidą. Oi, čia neapgalvojom, dabar nežinom, ką daryti. Iš kitos pusės yra ir kompetencijos klausimas. Jeigu užsakovas žino ir supranta, kad taip, man tokių sprendimų reikia, man reikia analizės, aš noriu žinot, kaip pas mane pastate, kokios inžinerinės sistemos bus, aš noriu dalyvauti šitam procese, ir jis pareikalaus iš projektuotojų šitokis užduoties, jie sakys, ne, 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 mes tai projektuojam, mes nedarom sąmatų, neprašykit tokios mūsų užduoties.
Mes atliekam dokumentaciją. Ir čia atsiranda toks užburtas ratas. Keletas pavyzdžių, aš specialiai paslėpiau tas nuotraukėlės ne tam, kad kalbėtumėm apie konkrečius atvejus, bet tiesiog, kad įsivaizduotumėm iš principo, kaip atrodo situacija. Visiškai švieži nauji atvejai, kuriuos patys stebėjo Meiga, vienas iš jų Klaipėda, yra suprojektuotos ganėtinai sudėtingos šildymo kondicionavimo sistemos. Į projektą žiūrint, matai, kad lygtai projektuotas klyjavo vieną kitą sistemą po kitos, galimai, gal ir su kovo norai keitėsi, gal ir sudėtinga buvo viską įgyvendinti. Ir kai užsakovas gavo sąmatą, jis pradėjo keisti, sako, o galime pakeisti va šitojo vietoje šitą sistemą, nes yra ir labai brangi. Taip, sakau, galim, bet tada neveiks va šita dalis. O jeigu šitą dalį pakeisim, tada neveiks šita dalis. Gerai, tai ką darom? Darom tada globaliai, gal tada pergalvojam visą koncepciją. Gerai, pergalvojam koncepciją. Pergalvojam koncepciją, tada klausimas, o kas atsakys už visą tai? Nes projektas jau suderintas, mes negalim keistis, praėjo ekspertizė. Ir taip savaitė, dvi mėno, užsakovas nežino, ką daryti, nežino, ko baigsis visą tai. Tai va tokia situacija, kada mes nepadarėm vieno labai nedidelio, dar labai svarbaus darbo. Tai yra analizės. Kitas projektas Šilutė, tai yra rekonstruojamas pastatas. Ir projekte numatyta trivamzdė BRF kondicionavimo sistema. Jeigu nesusitūrė, tiesiog pasakysiu, kad tai yra sistema, kuri vienu metu gali ir šildyti, ir šaldyti patalpas, ta pati viena sistema. Ir tokios sistemos yra projektuojamos 5 žvaigždučių viešbučiuose, arba jeigu yra tikrai išreikštas skirtingi fasadai, įstiklinti fasadai, šiaurė pietus, rytai vakarai, kad tikrai bus tokių dienų, kur vienu metu reikės patalpas šildyti ir šaldyti. Ir tai yra brangios sistemos, bet jos suprojektuotos šitam pastate. Kas rezultatą laimėjo? Užsakovas nelaimėjo, todėl kad jis brangiai sumokėjo sistemą, kuriuos jam realiai nelabai reikės. Rangovas taip, standartiniai darbai, kažkoks maržingumas, bet aišku, konkurencija savo padarė, galutiniam rezultatui laimėjo Kinijos gamintojas. Nes jis pardavė brangią įrangą šitam projekte. Dar vienas atvejis visiškai irgi šviežias, tai yra Kaunas, suprojektuotos kondicionavimo sistemos, labai panašios, bet projekte nurodyti visiškai skirtingi efektyvumo kriterijai, reikalavimai, ne mažiau nei. Efektyvumo kriterijai iš esmės yra skaičiuojami, vertini, kiek sistema veiks, kokios yra energijos kainos ir pagal tai nustatai, kokie šitam pastatui, šitam užsakovui yra efektyvumo reikalavimai. Žiūrint į projektą, tiesiog matai labai nedidelę smulkmeną. Projektuotojas nurašė nuo katalogo techninius duomenis. Tai reiškia, kad šita smulkmena sufleruoja, kad nebuvo daryta analizė, nebuvo skaičiuota. Bet čia nėra kritika projektuotojams. Mes turim tokią sistemą paties projektavimo eigą. Tai yra, kiekvienas dirba savo darbą. Yra užsakovas, jis turi pinigų, jis turi idėją, už tą idėją jis sutinka susimokėti. Yra projektuotojai, jie atlieka projektavimo darbą, konkursas, rangovai, skaičiavimai, įrangos, medžiagų tiekimas ir taip toliau. Ir visos šitos grandys dirba savo darbą. Lygtai atrodytų viskas gerai. Bet šiandien, kaip ir kolegos pasakojo, iššūkiai didėja. Atsiranda statybose ne vien tik tai efektyvumas, izoliacija, kiti konstrukciniai dalykai, atsiranda tokie terminai kaip tvarumas, atsiranda tokie terminai kaip pastato gyvavimo ciklas, kaip ekologija. Ir mes negalim kiekvieną savo darbą dirbti negalvodamas apie kitų darbą. Todėl mes turim pakeisti supratimą iš esmės nuo darau savo darbą į darau savo darbą, bet taip pat dalyvauju savo profesinėme lygyje visame statybos procese. Ir čia vienas iš tokių pavyzdžių, kaip tą projektavimo vieną iš grandžių turėtų aplipti kiti dalyviai, tai yra aktyviai dalyvauti užsakovas. Tam pačiam projektavimo etape, kada vyksta sprendimų priėmimas, turėtų dalyvauti rangovas. Antras rangovas, trečias rangovas, tai reikalinga kompetencija, reikalinga konsultacija. Įrangos tiekėjai, kadangi jie žino, kokios yra naujovės pas gamintojus šiuo metu kuriamos ir ruošimos, taip reikalingas įvertinti sąmatas, kad mes žinotum, kiek tos sistemos preliminiai kainuos. Bet aišku, yra ir gerų pavyzdžių, kuomet analizai pasitelkiama pačioj pradiniai ankstyvoj stadijai. Panevėžys,
yra sudėtingas projektas, daug labai sistemų ir projektuotojai savo iniciatyvą įvertina, pasidaro analizę, kiek galėtų kainuoti tokie, kaip atrodytų tokia sistema, kokios eksploatacinės sąlygos įvairių variantų būtų ir pasidarė šitą detalę analizę, priima sprendimą, kokios sistemos turi būti ir padaro projektą. Įdomus rezultatas gaunasi po to, kai projektas jau yra išleistas ir vyksta konkursas. Vyksta didelis konkursas, visa Lietuva dalyvauja ir subėga visi tiekėjai. Ir pradeda mokinti, pavadinkim taip, užsakovą, kokias sistemas reikia įdėti šitą projektą. Užsakovas užgalvos, kas čia per projektas, ką čia reikia daryti. Tada projektuotojai įsikelia savo juodrašius ir profesionaliai paprastai paaiškino, kodėl buvo paimtas šitas sprendimas. Gavus šitokį atsakymą, visi konsultantai išbėgioja ir projektas vykdomas toliau sėkmingai. Tai yra labai paprasta užduotis, labai paprastas rezultatas. Ką mes galėtumėm padaryti, kad situacija iš esmės pasikeistų? Galim galvoti apie kažkokią tai įstatyminę bazę. Galim galvoti apie baudas, sankcijas ar dar kažkokius panašius dalykus. Nieko iš esmės nereikia daryti. Reikia vieno paprasto dalyko, tai yra iniciatyvos. Ir iniciatyva gali išeiti iš bet kurio dalyvių, bet kuriame lygyje. Pavyzdžiui, užsakovas žinojimas, kaip svarbu yra išnagrinėti projektus prieš juos padarant, prieš juos išleidžiant ir pradedant statybas, jis gali inicijuoti. Sakyti, aš noriu, kad tai būtų, aš noriu, kad būtų įvertinta, išnagrinėta visais įmanomais būdais ir paimtas man geriausias variantas. Jeigu jis šitą padaro, taip tada prasideda naujas etapas, kažkas turi jį padaryti. Iš kitos pusės patys projektuotojai gali inicijuoti ir sakyti, taip aš galiu tau pasiūlyti du variantus, vienas tai yra projektavimas tradicinis, kitas yra analitinis projektavimas, kurį renkiesi. Ir jeigu atsiranda tokia iniciatyva, atsiranda tokia trauka ir spaudimas iš viršaus, užsakovas sako, aš noriu rezultatų, duokit man rezultatą, kaip atrodys mano pastatas, mano inžinerinės sistemos. Tie, kurie daro, sukuria tam tikrą trauką, jie pradeda klausinėti, o iš kur man gauta medžiaga, kas tiekėjai, kiek kainuos visa šita sistema. Ir galutiniam rezultate šito spaudimo mes prieinam prie inovatyvaus ir išbaigto rezultato. Inovacija arba inovatyvus inžineriniai sprendimai nėra įdėti patį geriausią ir efektyviausią šilumos siurblį kažkokiai tai sistemai. Nėra įdėti efektyviausiai veikiantį vėdinimo rekuperatorių kažkokiai sistemai. Yra daugybė pavyzdžių, kur labai brangus geri produktai tiesiog stovi ne toj vietoj. Atlieka ne tą funkciją, ką jie galėtų atlikti geriausiai. Inovacija yra kompleksinis. Ir kaip kolegos kalbėjo apie kompleksiškumą. Ateinant naujiems iššūkiams, tas kompleksiškumas turi atsirasti. Mes turim pradėti bendrauti, mes turim dalyvauti ankstyvoj stadijoje, ne vienas kiekvienas savo darbą dirbti, bet jau jungtis į grupės ir kiekvienas savo kompetencijų dalyvauti visame statybos procese. Ką mes kaip įmonė galim padaryti, aš kaip ir minėjau, mes dalyvaujam vėlyvoj stadijoje, kada jau projektai yra padaryti ir bandom kai kuriais atvejais ir pakeitimus įnešti, bet juos padaryti yra labai sudėtinga. Tai kad užbėgti įvykiams už akių mes įkūrėm akademiją. Tai nėra pastatas, tai nėra klasė kažkokia, tai yra tiesiog principas. Principas nuolat dalintis patirtimi ir kiekvieną mielą penktadienį, ar tai Kaunas, Vilnius, mes darom mokymus mūsų partneriam, kalbam apie naujus dalykus, kartojam senas tiesas ir vis kartojam ir kaip švieski man vėl reikia, jau taip ir atsibodo, bet vis tiek reikia kartuoti, nes daugybė yra žmonių, kurie vis dar tiki mitais, iš kažkur tai prisiskaitė, girdėję įvairių sisteminių sprendimų. Dar įdomi tokia patirtis, kad pernai metais parengėm nuotolinius mokymo kursus kondicionierių montavimų nuo nulio. Ir įdomus faktas yra tai, kad labai nemažai kursus baigė žmonių, meistrų, kurie montuoja kondicionierius jau ne vienus metus. Ir jų atsakymas buvo, aš nežinau, kas bus, kai jie suges. Aš sumontuot moku, aš paleis moku, bet aš nežinau, kai bus, kai jie suges. Ir dėl to jie baigia kursus. Nemažai kursų baigia žmonių, kurie jau yra pabaigę profesinės mokyklas, turi pažymėjimus,
Ir sako, aš bijau pradėti, aš nežinau, kaip tai bus, duokit man informacijos. Tai čia yra tokia geroji praktika, kurią mes, geri pavyzdžiai, kurią mes tenkiamės daryti, yra iš tikrųjų juodas darbas, kiekvieną kartą vis ir to žmonės pirkvies, nes vat, matau labai daug žmonių, bet visi užsijėmė ir po vieną gaudom ir vis bandom kelt tą kokybinį lygį. Ir rezultate tiesiog naudodamasis progą noriu visus paragint, pakviest, kad įvairiais techniniais sprendimais tiesiog klauskit. Ir klauskit ne paskutiniai stadijoje, kada projektas jau yra gyvendintas. Klauskit ankstyvojo stadijoje. Mes dirbam su gamintojais tiesiogiai, mes žinom, kokios yra tendencijos. Jie mus informuoja, kas bus po metų, kas bus po 2 metų. Ir jeigu jūs jau šiandieną projektuoja sistemą, jūs tiesiog paklauskit, ar ta sistema, tas įrenginys, ta koncepcija bus aktuali man po 1 metų, kai jau pradėsim pirkimus ir statysim įrangą. O kas bus po 2 metų? Ir mes tada atsakysim, taip, šitas sprendimas yra 2 metus tikrai bus aktualus, galite ramiai statyti, jūsų pastatas ir inžinerinės sistemos bus inovatyvios ir naujos. Tai tiesiog dalinkimės tą informaciją ir kiek įmanoma daugiau klauskim toj ankstyvoj stadijoje, kad mes užbėgtumėm tokiem įvykiams už akių ir kad einant tuo keliu, kad iš tų 85 taisytinių procentų atvejų, kad virstų liktų tik tai 15 ir kad didžioji projektų dalis sprendimų prasme jie būtų tiesiog puikūs. Tai aš labai atsiprašau už tai, kad tema nebuvo pati lengviausia, nebuvo pati linksmiausia, bet aš norėjau tą pasakyti, tiesiog jaučiau tokią pareigą įvardinti tą probleminę situaciją, kokia yra. Ir tiesiog jūs paragint naujiems iššūkiam, kad nebijotumėt ir kad tie projektiniai sprendimai, ta ankstyvoji stadija atsirastų jau kaip pagal nutylėjimą etapas, ir kad užsakovai žinotų ir kad projektuotojai, visi rangovai žinotų, kad tai yra labai svarbi dalis. Tai ačiū labai jums už jūsų laiką ir linkiu visiems dideliausios sėkmės.